Čia Artūras, jam 31. Jau 5 metų Artūras dirba įmonėje reklamos projektų vadovu. Jis turi mylimą žmoną Liną ir niekad liūdėti neleidžiantį spanėlį Rudį. Dar jis turi daugybę darbų, remonto prašantį automobilį, sporto klubo abonementą, būrį ilgusių draugų, nuolatos užimta telefono linija. Bet jis visai neturi laiko pasirūpinti savo pensiją. Pensijai šiuo metu jis nekaupia. Tačiau išgirdęs kalbas apie reformą, vis pažada savo šiuo klausimu pasidomėti. Artūras nežino, kad laikai, kai pensija rūpinosi tik valstybė, nueina į praeitį. O sulaukęs pensinio amžiaus, norėdamas gauti bent pusę buvusio atlyginimo siekiančias pajamas, jis turi kaupti papildomai. Dėl mažo gimstamumo, ilgėjančios gyvenimo trukmės ir emigracijos, šalyje daugėja pensinio amžiaus žmonių. Jei prieš 40 metų tik kas dešimtas Lietuvos gyventojas buvo senjoras, tai dabar vidutiniškai kas penktas. Ateities prognozės taip pat nedžiugina. Po poros dešimtmečių vien iš valstybės Artūras gautų vos ketvirtadalį dabartinio atlyginimo siekiančią pensiją. Kaip pasikeistų jo gyvenimas gaunant tokias pajamas? Artūrui sunku net įsivaizduoti. Pensijų kaupimo sistemos reforma leis Artūrui ir visiems dirbantiesiems kaupti savarankiškai ir ateityje gauti valstybinės sodros bei asmeninę pensijas. Nuo 2019 metų sausio visi iki šiol savo pensijai nekaupę dirbantieji iki 40 metų amžiaus, taip pat ir Artūras, bus informuoti apie automatinį įtraukimą į kaupimą antros pakopos pensijų fonduose. Tai reiškia, kad Artūras prie kaupimo pensijai galės prisidėti savo lėšomis, skirdamas 3% nuo atlyginimo. Ir už tai jis bus finansiškai skatinamas valstybės. Tai leis Artūrui sulaukus pensinio amžiaus neskaičiuoti kiekvieno cento ir toliau mėgautis gyvenimu. Matematika paprasta. Kuo ilgiau ir nuosekliau kaupi, tuo daugiau sutaupai. Todėl Artūras, nieko nelaukęs, nusprendžia pasirūpinti rezervo senatvei kaupimu. Nelauk rytojaus, savo ateitimi pradėk rūpintis jau dabar. Daugiau informacijos rasite www.lipfa.lt arba teiraukitės savo pensijų kaupimo bendrovėje.